Parodą apžiūrinėjanti šiaulietė Rita Jankauskienė pastaruosius metus daugiau laiko skiria menui, gamtai, pasivaikščiojimams. Moteris sako, vertybės pasikeitė, gavus naują galimybę gyventi. Yra daug kas pasikeitė, ir vertybės, ir žmonių santykiai, ir bet gyvenimas labai gražus. Dar prieš ketverius metus nustačius 4 metastazes galvos smegenyse, šiaulietė prisimena medikų siūlymą rezervuotis lovą slaugos ligoninėje. Yra minima, kančios nebus ilgos. Situacija yra tokia, kad yra tokioj vietoj tie augliai, kad yra neoperuojami, kad ilgai kankintis nereikės. Vienu žodžiu, jeigu ir nieks neoperuos, nes ant stalo vis tiek tu numirisi. Mano patarims tau, užsiimk slaugoj vietą. Ilgai nereikės kankintis. Ačiū ir už tai. Medikų vertinimo metastazės, kad jas būtų galima pašalinti tradiciniu būdu, buvo per didelės sudėtingose galvos smegenų vietose. Taikant spindulinę terapiją, būtų apšvitinamos visos smegenys, paveikiant svarbias funkcijas. Tačiau net ir taip lygai išplitus, slaugos ligoninės neprireikė. Šiaulietei metastazės pavyko pašalinti gama peiliu. Radiochirurginis gydymas taikomas gama spinduliais be chirurginės intervencijos, netveriant kaukolės. Neinvazinis metodas, kur mes su spinduliais yra paveikimi tam tikri taškai smegenyse ir mes paskui gaunam kažkokį atsaką. Su savo tikslumu, kurio tikslumas siekia iki 0,15 mm, jisai būtent apsaugo sveikas smegenis, neapšvitina jų ir būtent paveikimi tik tie patologiniai židiniai. Su jokia kita technologija tikrai neįmanoma iki šiol pasiekti tokių rezultatų. Nerimo tai belekiek, todėl kad net negirdėjau, kad toks dalyks yra. Ir čia va, būtent, kai man jau pasakė, kad aš būsiu daržovė, tai va, buvo klausimas užduotas, o koks tolimesnis tas gyvenimas bus ir po to gamos peiliu. Tai buvo atsakymas, nu, ar dabar patenkita savo gyvenimu buvo iki to laiką. Tai jo, tai sako, tokį ir turėsi. Pradedam gydymą, ramiai gulėkit, jei kažkas negero, klauskit. Pirmoji procedūra truko 4 valandas. Po metų magnetinio rezonanso tyrimų pastebėjus naujas metastazes, procedūra kartota. Nei skaudėja, nei, iš vis, tiesiog sveikas žmogus, sunku patikėti, kad va tokių stebuklų yra mūsų Lietuvoje. Medikai pastebi, onkologinių susirgimų daugėja, sergančiųjų amžius jaunėja. Kasmet Lietuvoje diagnozuojama iki 20 tūkstančių naujų onkologinių susirgimų, iki trečdalio navikų sukelia metastazes galvos smegenyse. Gama peiliu per metus gydoma per 300 pacientų. Būtų galima priimti dar 200 daugiau. Sergančiųjų yra, tačiau tikrai pagal paskaičiavimus dalis gydytojų nenukreipia vis dar mum konsultacijai. Problema yra keliuose aspektuose. Vienas dalykas tai pačių gydytojų edukacijos turbūt trūkumas, kitas dalykas nėra, pacientai lieka tose savo gydymo įstaigose, kuriuose yra taikomas gydymas, todėl nelabai gydytojai nori dalintis, pavadinkime taip, savo pacientais. Gydymas gama peiliu kompensuojamas privalomojo draudimo fondo lėšomis. Juo Lietuvoje gydama nuo 2019-ųjų. Pati įranga kartu su jai reikalingo pastato statyba kainavo daugiau nei 7 milijonus eurų.